Pavasario sezonas prasidės už 2 savaičių. Pirmas startas yra Oslo Grand Prix. Gausus Lietuvos būrys iš tikrųjų keliavo ten, virš 30 sportininkų į visas kategorijas. Mes kartais jokiais nesakome, kad iš tikrųjų Osle daugiau dalyvauja lėktuvių negu pačių norvegų ar skandinavų. Geras varžybos, geras organizavimas, manau, tikrai geras teisėjavimas, tas prasme, kai nėra kažkokie su mumis sportininkai būtent jų šalies, tikrai vertina savo pasirengimą, savo pasiruošimą. Po to žiūrėsim iš tikrųjų daug varžybų pavasario sezone. Aišku, Lietuvos čempionatas, taip pat Europos čempionatas. Jeigu viskas gerai, galbūt ir startas Diamond Cup Maltoje. Varžybų pilna, kuriuose galima važiuoti, dalyvauti. Tik reikia spausti save, iš tikrųjų norisi visur parodyti save geriausioje formoje. Šis sezonas ir Oslo Grand Prix, manau, tikrai irgi bus, nebus toks lengvas. Bus vis tiek daug žmonių, kurie ruošiasi, atiduoda save, laukia šitų varžybų. Kiekvienais metais darome vis mažiau klaidų, įvertindami jau tai, ką padarėme per tuos metus, ta prasme, kur buvo sukaupimai kažkokie. Savęs nevedam, neverčiam per galvą, kaip sakant, ir viską protingiau darom, nes visgi aišku norisi to medalio, bet nesinori aukoti savo sveikatos ir norisi viską protingai, kaip sakant, išlikti ir sveikam, ir gražiam. Iš tikrųjų, mityba, manau, yra pirmoje vietoje. Aišku, tos, kaip sakau, 4-5 valandos sporto salėje kasdien vėlgi duoda savo, nes tu turi prakaituoti, turi daryti tas kardio pratimus, presą, rankas, krūtinę, kojas, dar kartą kojas, reikia daug kartų daryti kojas. O maistas visgi taip, iš tikrųjų man gerai pasisekė, nes Kristina moka labai skaniai gaminti ir mėgsta, arba bent jau apsimata, kad mėgsta gaminti. Ir valgome sveikai netgi ir nepasiruošimo metu. Stengiamės vis tiek valgyti veršieną, kalakutieną, žuvį, daug daržovių. Varžybų metu iš tikrųjų viskas išlieka tas pats, gal kiek truputį normuotai yra angliavandenių kiekis, bet kai kuriems, kaip pasakau, kad aš valgau 400 angliavandenių ir man tai yra jau gan sunku psichologiškai, tai yra nu, 4 pakeliai ryžių kasdien, iš tikrųjų atvirai sakant, rauna stogą, sportuojant 3-4-5 valandas kasdien išdegint daug kalorijų, tai reikia daug maisto. Tai tas kilogramas mėsos, ar ten 20-30 kiaušinių kasdien, ar 4 pakeliai ryčių, tai yra palyginus niekas, nes tu tą patį išdegini ir kasdieną krenta po 100-200 gramų riebaliuko, kaip sakant, tirpsta. Mano motyvacijos šaltinis yra mano draugė, mano meilė Kristina Narbutaitytė. Tikrai daug motyvacijos suteikia man, nes yra labai užsispyrusi, pasiekusi labai daug rimtų pasiekimų. Tikrai labai gerbiu ją kaip sportininkę, kaip žmogų. Tikrai ne vieną mane jinai motyvuoja, tai manau, tikrai yra tas žmogus, į kurį galima lygiuotis moterims ir netgi ir vyrams, žiūrint į charakterio ypatybės išsispyrimą. Didžiąją laiko dalį praleidžiu salėje, nes dirbu su klientais, būtent sporto salėje, kaip asmeninis treneris. Į tarpus reikia, aišku, ir pavalgyti, tai vėlgi tai visi namo pavalgyti, nes norisi karštą maistą pavalgyti. Išsi salę, vėl padirbi, pats pasportuoji, vėl važiuoji pavalgyti ir taip sukasi tos kiekvienas dienos, aišku, kažkur pasiblaškai, galbūt maini kažkokį kino filmą ar teatrą. Gal kažkokią pirtelę kartu nuo kartų biškutį su draugais susitikti, tiesiog biškutį pabendrauti. Bet tikrai atsisakai gan daug visko, visų kitų malonumų, nes kai tu ruošiesi varžybom, iš tikrųjų tavo nuotaika ir galimybės nėra tokios, kaip nesiruoši varžybom. Tai tenka paukoti tikrai nemažai. Bet toks sportas yra. Visi sportai tokie yra. Tie, kurie pradeda pavasario sezoną ruošdamiesi vasarai, patarčiau susiimti ne pavasarį, o susiimti galbūt anksčiau, praėjusią vasarą, kad pasiruošti kitai vasarai. Kaip sakant, norisi visi to beach boy, taip sakant, pliažo berniuko figūros, bet tai nėra pasiekima per 3 mėnesius. Visgi reikia daugiau laiko įdėti, daugiau darbo skirti tam. O tie, kas ruošiasi varžybom, palinkėsiu didžiausių sėkmės. Iš tikrųjų, jūs esat mano geležiniai broliai. Visi stojame, kaip sakant, dalyvaujame, bandom se parodyti maksimaliai. Vargstam, ariam toje salėje, kaip ten prakaituojam.
būnam be nuotaikos, nebendraujam, pykstamės. Bet iš tikrųjų, manau, visa tai yra į naudą, kai tu stovi ant scenos ir gauni savo vertinimą. Stovėdamas prie tokių pačių žmonių, kurie irgi atiduoda save. Tai yra tikrai malonu būti šitame sporte, propaguoti jį ir motyvuoti visus kitus. Taigi sėkmės visiems.